Sveiki žvejai. Penktadienis po darbo savaitės su Mantu nusprendėm puikus metas pažvejoti. Deja, nežinau, kas darosi šiais metais, bet niekaip nepavyksta pagauti rimtų karšių. Važiavom ir vėlgi, atsivežėm begalę iš tikrųjų masalų, atsivežėm įvairių jaukų. Ką tik turėjau kibimą. Reikia persimės, greičiausiai bus kukurūzą nuvalgę. Belaukiant karšį iš tikrųjų sekasi sunkiai. Nežinau, ar čia galbūt greičiausiai mums koja kiša paprasčiausiai pietryčių vėjas. Dabar iš viso ant vakaro vėjas aprimo. Pagavom 4 kojas, parodysiu truputį vėliau. Dabar pasikeiskim masalą ir bandykim toliau pagauti žuvį. Viską išnaudojau šiandien iš tikrųjų. Apie masalus pakalbėsiu truputį vėliau. Dabar vakarop pradėjo dirbti dzikas su kukurūzu. Mantas turėjo kibimą ant sumuštinio, sliekas ir dzikas. Žiūrėsim, dar namo nesirašėm, rytoj savaitgalis nei darbus, pasėdėsim, pabandysim pagauti rimtesnę žuvį. Kur laimikį būtinai pasidalinsiu Facebook'o grupėje Karšių žvejyba. Su mielu noru kviečiu visus įstoti, kas dar to nesat padarę. Mūsų daugiau negu 10 000. Visi aktyvus, bendraujantis, dalinamės patarimais, žuklavietėmis, masalais, jaukais, visokiomis tai sistemėlėmis ir kitomis mandrybėmis. Tai būtinai įstokit, tikrai verta dėmesio grupė. Nu, o mes bandom gaudyti toliau, prisimėsiu toj. Tada pakalbėsim apie jaukus, masalus, priedus, ką dėjom į jauką, ką naudojom ir panašiai. Žiūrėkit, kas darosi ten, kur užmečiau. Vanduo tiesiog verda. Vis tiek pašarui besileidžiant, tiksliau, beatsidaužiant į vandenį, kaip be būtų, nemažai jo vis tiek iškrenta iš šėryklėlės. Ir va, tada jau mailiaus džiaugsmas. Kągi, persimečiau, laukiam žuvies ir važiuojam toliau. Kągi, kaip ir minėjau laidos pradžioje, pakalbėkim dabar apie jaukus, ką mes naudojam. Jaukas mūsų atrodo šiandien štai taip. Kanapių sėklos, fluorescenciniai džiūvėsėliai, kas man labai patinka iš tikro. Tada taip pat naudojom o, kas vyksta? Nešiai nelyja. Na va, dabar jau bus papainėjimo. Nu nieko. Taip, tęskim toliau. Ką kalbėjom. Pašaras, kaip minėjau, pilnas iš tikro visko. Pašarą šiuo metu naudoju traperio Gold Series vadinasi. Iš tikrųjų geras kvapanas, ganėtinai iš savęs. Plus naudojom, aišku, melasą. Melasą dėjau marcipaninį. Tai kol kas koja vilioja. Ką tik kažkas kibom plūdės, dėjo susipainėjo. Na, teks padirbėti, kol dar nesutemo ir atpainėti. Taip, masalus. Masalus dabar naudojam tradiciškai šiuo metu. Sliekas, dzikas ir kukurūzai. Taip pat šiandien išbandėm iš tikrųjų labai daug masalų. Tai būtų gal nuo dambelių pradėkim. Naudojau štai tokius dambelius. Garliko, tai yra česnako skonio, ir skopekso geltonį. Ką galiu pasakyti, šiandien neveikia. Toliau išbandam štai tokie ultravaisius, Dipeksas firma ir česnako, irgi Dipekso firmos. Česnakas, ką galiu pasakyti, tarp kitko, Dipekso česnako bailiukai mano turbūt yra favoritas, mano labiausiai mėgstami iš pirktinių bailiukų. Vaisius taip pat yra žiauriai gerai kvepiantis, bet kažkaip nežinau, šiais metais, kur aš bevažiuočiau, man vaisius neveikia. Ant Dipekso būtent česnakinių bailiukų pagavau šiais metais ir gražių karosų, ir karšių pasitaikė, ir karpis buvo užkibęs, žodžiu. Šitie man patiko šiais metais. Taip, toliau. Toliau. Štai. Toks kibimas. Ir taip ne stipriai daužas. Nu, dar viena koja. Baigiu jau pripras šiandien. Kimba žiauriai agresyviai kimba. Tokios mažas iš tikro, bet puola tai kaip didelės. Puola kaip didelės. Nu, va. Prieš tai jeigu dirbo vien tik tais dzikas, dabar suveikia dzikas ir kukurūzų. Taip, pataisykim situaciją. Pakeiskim dzikus ir viskas bus gerai. Taip, tuoj užsimesiu, pratęsim masalų temą. Persimetam, nebijokit, nekimba. Tuoj susigaudysim dugną. Super. Taigi, tęsiant masalų temą, galiu pasakyti taip. Visų pirma, aišku, reikia užsisukti dzikus. Taip, toliau ką šiandien bandėm. Bandėm štai tokius Black Halibut peletes. Jos, matot, yra su skilute. Jas galima verti iš karto ant kabliuko. Galima naudoti ant gumytės, pavyzdžiui, aš taip darau, nežinau, man nepatinka nei peletės, nei boliuko verti per patį kabliuką. Net jeigu ir yra galimybė tai padaryti, aš kažkaip geriau naudoju gumytės arba plauko sistemą. Halibutas. Žiauriai smirdi, žiauriai smirdi. Aš nežinau, kas jį gali valgyti. Bandžiau, nevalgo. Taip. Toliau. Turiu dar štai tokias peletės, vadinamos hook peletės. Tai čia, kaip ir minėjau, lygiai tokias pat. Matot, su skilutėm. Veriamos ant kabliuko. Taip pat neveriu ant kabliuko, nežinau, man toks jausmas, kad kai versiu ant kabliuko, man jinai užsimetus gavus drėgmės tiesiog paims ir per pusę prasižergs, kaip sakant, ir nieko aš neturėsiu ant savo kabliuko. Todėl neveriu, naudoju taip pat ant gumytės. Tai turiu ananaso skonio ir turiu krabo skonio. Sorry, ne šiandien, nereikia. Taip, toliau kas? Toliau. Naudojam štai tokį atraktorių, braškės skonio. Labai gerai kvepia, labai mažai iš tikro reikia jo. Ant 3 kg 50 ml. Tai tarkim čia jeigu yra 250 ml, tai realiai jums drąsiai užteks 3 normaliom žvejybom. Tai man tas iš tikrųjų labai kvapas patiko, kaina nėra pigus, ganėtinai brangus, 5,50, bet vertas dėmesio, todėl kad realiai jūsų viena žvejyba jums kainuos €10. Pamaišiu šito. Tai suvedus visus santykius, nemanau, kad iš tikrųjų brangu. Taip, toliau. Hebrytė, ar matot, kas čia? Pats vargstu, pats darau. Patikėkit manim, ar vanilė, ar cinamonas pasiteisina. Šiandien, nežinau, niekas nesiteisina. Tikrai nenurašau savo boiliukų, patikėkit manim, geras daiktas. Tiesiog matyti, šiandien nebuvo įlydieną, nes ką be išbandžiau, niekas nedirba. Va, ką be pagavom, tai pagavom ant gyvų masalų. Na, matyti, tokią dieną nieko nepadarysi. Yra kaip yra. Na ir aišku, kukurūzai. Banduelės patys geriausi, patys mėgstamiausi mano kukurūzai. Žiauriai gerai laikosi ant kabliuko. Tai nebus taip, kad jų žvejoja tane ir ten tarkim smūgis ar 2 žuvies ir viskas. Kukurūzas nukrito nuo kabliuko arba tiesiog žuvis jį pasiėmė ir jūs sėdėt su tuščiu kabliuku. Tai taip nebus, šitie labai puikiai laikosi, yra tokie standesnyje, neminkšti. Taip kad kukurūzus tai tikrai rekomenduoju, o to labiau, kad ir ši didelė dėžutė 340 gramų, varganas euras. Ar tai pinigai? Nemanau, kad tai pinigai. Tai va, tokie reikaliukai. Keliaujam prie laimikio, nors ir nedidelis, bet pažiūrim, ką turim. Kągi, laimikis. Nežinau, iš tikrųjų, ganėtinai net gėda rodyt, na, bet yra kaip yra. Tikimės, kad pradėjus gerokai tempti, sukils vis dėlto karšiai, arba raudės, didesnės kojos, ir mes pagausim. Taigi, mažas laimikis, mažos kojos, nežinau, kas šiais metais vyksta, bet esu iš tikrųjų labai nusivylę žvejybom, kur be nuvažiuočiau, netgi pačias geriausias, mėgstamiausias savo vietas. Tai nežinau, būna sėdim nuo ryto ankstaus iki pat vakaro, kol sutemsta, ir labai silpnai su laimikiais. Kągi, ką norėjau pasakyti, tai ačiū visiems, kad žiūrite, ačiū tiems, kas prenumeruojate, kas dar neprenumeravote, būtinai užsiprenumeruokite, važiuojam HD kanalą, būtinai stokite į mūsų administruojamas grupės karšių žvejybą, karpių žvejybą, upėtakių žvejybą ir starkių žvejybą. Bus daugiau beje ir laidelių iš valtės, nes įsigijome valtį, pirksimės dabar spinigus, ruošimės ir būtinai bandysime pagauti lydekų, starkių, ešerių, žiūrėsim, kas kips. Didelis ačiū mūsų laidelės rėmėjam, ZvejybosReikmenys.lt. Labai greitas siuntimas, labai geros kainos, viskas čiki-piki, puikus aptarnavimas, rekomenduoju apsipirkti. Na, o jums dar kartą ačiū, kad žiūrėjote, neužmirškit, kaip sakiau, prenumeruoti. Ačiū visiems ir nei žvyno.